18:30 Lietuvoje metas TV3 žinioms. Studijoje antradienio naujienų kviečiu aš Rokas Petkevičius ir ačiū, kad žiūrite. Aiškėja, kad Aušriečių kandidatas į kultūros ministrus Ignotas Adomavičius ne tik gamina makaronus, bet dar yra ir Žemaitaičio giminaitis. Tai ką aš dabar turiu daryti, aš tų giminių turiu tiek daug Lietuvoje. Nausėda aiškinsis, ar kandidatas tinkamas. Man bus labai svarbu suprasti, ar žmogus turi apskritai savyje kultūros geną. Kaip gerai, kad Žemaitaitis. Kultūros žmonės šokiruoti. Aš vertinu profesionalus, o ne mėgėjus. Po Talino sušauktų NATO 4 straipsnio konsultacijų Aljanso generalinis sekretorius grūmoja Maskvai dėl provokacijų, o Varšuva skelbia, kad numuš visus Lenkijos oro erdvę pažeidusius objektus. Prašau, vėliau nesiskųskite dėl to. Jūs buvote perspėti. Ačiū. Lietuvos kariuomenė paskaičiavo, kiek pajėgų reikėtų norint apsisaugoti nuo šachedų ir gerberų, pasakė ir kaip jaučiasi pasienyje dangų saugantis kariai. Žinot, karys jam tik daug pašaudyti. Tai visi ten laukia, iš tikrųjų nori to kraujo patys kariai. O Seime Ukrainos kario patirtis ir raginimas suprasti, kokią reikšmę šiuolaikinėme kare įgavo dronai. Taikos generolai, jie ruošiasi visą laiką praeities karams. Valdantieji raitojasi rankovės branginti rūkalus ir alkoholį, bet dyzelino akcizo žada nedidinti. Nereikia gerti, nereikia rūkyti, o degalų, kad nebrangisi labai gerai. Kopenhagos ir Oslo oro uostuose dėl galimos rusų provokacijos sumaištis dronai nutraukė skrydžius. Nelaimė kaime netoli Rietavo. Naktį 50-metį vyrą pražudė ant jo užvirtusi namo antrojo aukšto dalis su stogu. Bildėjo visą žemę, galvoju, kad perkūnija pasirodavo. Medikų pasaulį sukrėtė naujausias Trumpo pareiškimas. Neva nėštumo metu vartojamas paracetamolis gali sukelti autizmą. Griaunami įrodymais pagrįstos medicinos principai. TV3 žiniuose romantiški kadrai. Įspūdingų dangaus reiškinių medžiotojai Lietuvoje užfiksavo ypatingą krentančią žvaigždę, sprogstantį meteorą. Mano žandikulis vėpsta. Sakau, o čia tai negaliu patikėti, ką matau. Ir Naglis Šulija apie artėjančias pirmasias rudens šalnas. Pasiaiškinsime, kur jos bus ir kokios. Į kultūros ministrus Remigijaus Žemaitaičio siūlomai Seime patarėjų dirbantis Ignotas Adomavičius ne tik politikos naujokas, bet ir pasirodo Žemaitaičio tolimas giminaitis, brolio svainis. Pats Nemuno aušros lyderis tokių giminystės ryšių nesureikšmina, o Niujorke viešintis prezidentas Gitanas Nausėda žada teletiltų pasikalbėti su kandidatu į ministrus ir išsiaiškinti, ar būsimas ministras turi kultūros geną. Opozicija rėžia, kad socialdemokratai atidavė kultūros ministerija Žemaitaičiui išsižadėjo kultūros, o kultūros atstovai išgirdę apie kandidatą patyrė šoką. Kaip gerai, kad Žemaitaitis žino, ką darysim mes. Ką Žemaitaitis tikrai žino, kad partietis Ignotas Adomavičius dažniau užkurdavo gerą nuotaiką partijos sąskrydžiuose. Traukdavo dainas taip, kad nuo šokių drebėdavo visa aikštelė. Tad dabar, kai Nemuno aušra tapo atsakinga už kultūrą, Adomavičius yra siūlomas į ministrus. Tikrai geriau negu aš. Tuo tiek galėčiau pasakyti, tikrai geriau negu aš dainuoju. Profesorius muzikos ir aš vertinu profesionalus, o ne mėgėjus. Ir čia ir politikoje taip pat turi būti profesionalai, o ne mėgėjai. Yra toks juokelis, žinot, klausia žmogaus, ar jis griežėtės muiku. Sako, nežinau, nebandžiau. Iš kur šitas pyktis ir kerštas, tas melas vardan Lietuvos? Kandidato į ministrus šiandien Seime nematyti, nors jis Raimundo Šukio Aušriečio patarėjas. Nemuno aušra Ignotą Adomavičių paslėpė. Kur paslėpėt kultūros ministro? Kultūros ministras turbūt tikrai turi ir savo įsipareigojimus. Tad kaip ir įprastai, aušriečiams advokatauja pats jų pirmininkas. Tai ta patirtis yra pakankamai didelė. Kiekvienam atrodo gal jinai maža, bet kažkada tai žmonės startuoja ir pradeda nuo to darbo. Kitaip tariant, politinės karjeros pradžia prasideda nuo aukšto starto.
ministro kėdės. Mes visi žemaitaitukai esam. Negana to, būsimas ministras pasirodo dar ir Žemaitaičio tolimas giminaitis. Tai dabar ką aš dabar turiu daryti, aš tų giminių turiu tiek daug Lietuvoje. Kandidatas į kultūros ministrus yra Žemaitaičio brolio, žmonos sesers vyras. Tai mes visi giminės, mesgi visi atėjom nuo Adomo ir Ievos, tai jeigu taip žiūrint. Vien tai, kad žmogus yra giminė ir išlaiko tą giminystės ryšį su Žemaitaičiu, čia yra kažkoks jau mokėjimas kultūringai prasisukti. Vis dėlto prezidentas kandidato nuvertinti neskuba. Nausėda teletiltų dar šį vakarą ketina pabendrauti su Adomavičiumi. Pasak prezidento, po pokalbio paaiškės, ar kandidatas yra tinkamas. Man bus labai svarbu suprasti, ar žmogus turi apskritai savyje kultūros geną. Mokinimasis Čiurlionio meno mokykloje, kiti dalykai galbūt tikrai rodo, kad žmogus nėra visiškai atsitiktinis žmogus kultūroje. Kaip jau ten prezidentas beieškotų tų genų, ten be inkstų ir kepenų daugiau nelabai ką ir atrasti. Bet ir dar plaučių reikia paieškoti. Plaučių reiktų paieškoti. Kai žmogaus politinė patirtis yra vienas mėnuo pats Širinskienė patarėjo statusu ir jisai tampa tinkamu ministru, tai tikrai stiprus ministrai vyriausybėje susirinko. Prezidentas sudrausmina tuos, kurie akcentuoja, jog kandidatas į kultūros ministrus turi makaronų gaminimo fabriką. Jo veikla, jo mėginimas jo šeimos uždirbti tam tikras finansinės pajamas, mes turėtume pagarbiau žiūrėti tas veiklas, kurias žmonės vykdo, todėl kad išmaitintų savo šeimą. Bet kultūros ministrui, žinoma, to nepakanka. O čia lygiai prieš savaitę. Ir tokios patirtys kaip prekyba prabangiais automobiliais, kebabų franšizė tikrai nebus užskaitomi kaip tinkama profesinė patirtis ministro pareigoms užimti. Kalbame apie pasityčiojimą iš valstybės. Vaida Aleknavičienė turėjo tapti naująją kultūros ministre. Tačiau po mainų tarp Žemaitaičio ir socdemų ji liko be ministro posto. Jeigu sakyčiau, kad neliūdna, tikrai meluočiau. Iš tikrųjų viduje jaučiu ir tokią nuoskaudą, ir kultūros bendruomenės gailą. Ir pati jau tokį kelią nemažą buvau praėjusi. Aleknavičienė sako, kandidato į kultūros ministrus nepažįsta. Turbūt būtų neetiška lyginti save su kitu žmogumi, kurio tu niekada net nesimatęs. Tai tiesiog. Nepažįsta Adomavičiaus ir kultūros komiteto Seime nariai. Nuplėšė visas kaukės, aš taip sakyčiau, valdančiųjų, socialdemokratų partijos, kuri kultūros minėjimo dieną, Čiurlionio 150 metinių jubiliejaus minėjimo dieną paskelbė, kad jie išsižada kultūros. Tai žmonės turbūt nuspręs, aš jau nekalbu apie kultūros bendruomenę, kuriai tai buvo visiškas šokas. O kol vieni kandidatai ruošiasi, kiti jau praėjo prezidento filtrą. Neaišku tik ar sėkmingai. Labas rytas visiems. Kastytis Žuromskas yra dabartinis aplinkos viceministras. Jau kartą Žemaitaitis teikė jo kandidatūrą, tačiau tada Žuromskas pats ją atsiėmė. Žinot, yra sprendimas, tu priimi, pasakai ne, ir jeigu tu būni ramus su tuo sprendimu, tu tiki, kad jis yra tikras, bet jeigu tada pradedi galvoti, kas būtų, jeigu būtų taip, ir pradėjau tiesiog gal dėlioti viduje, ką reikėtų keisti ir ką reikėtų padaryti kitaip, supratau, kad šį kartą reikia eiti. Įspūdis buvo teigiamas. Socialdemokratai tikisi, kad prezidentas su kultūros ir energetikos ministrais pasikalbės per artimiausias dienas. Mat ketvirtadienį socdemai jau nori Seime svarstyti vyriausybės programą. Amerikos prezidentas Donaldas Trumpas pirmą kartą nuo tada, kai grįžo į pareigas, kreipėsi į Jungtines tautas. Trumpas ir vėl pareikalavo, kad Europa nustotų pirkti naftą iš Rusijos ir pareiškė manęs, kad sustabdyti Rusijos karą Ukrainoje bus lengva dėl jo neva gerų santykių su Putinu. O po 4 straipsnio konsultacijų, kurias sušaukė Talinas, Aljanso generalinis sekretorius pareiškė, kad NATO pajėgos efektyviai atgrasė Estijos oro erdvėje 12 minučių skraidžiusius rusų naikintuvus. Tiesa, Varšuva perspėjo Rusiją, kad numuš bet kokius oro erdvę pažeidusius objektus. ES diplomatijos vadovė Estė tikina, kad taip turėtų elgtis visos bendrijos narės. Tačiau NATO vadovas sako, kad kovinių priemonių alijansas imsis tik nustačius realią grėsmę. Iš Estijos karinės bazės kyla NATO F-16 naikintuvas. Penktadienį taip pat tik F-35 modelio naikintuvai iš Estijos bazės kilo gavę perspėjimą, kad rusų naikintuvai MiG-31 įskrido į Estijos oro erdvę ir ten prabuvo 12 minučių. NATO pilotai nufotografavo rusų pilotus, kurie nereagavo į jokius įvairiais kanalais ir net vizualiai
pilotų rankų mostais siunčiamus raginimus atsitraukti. Dėl incidento Estija sušaukė NATO 4 straipsnio konsultacijas, po kurių žurnalistų spaudžiamas dėl griežtesnio aljanso atsako į provokacijas. Riutė sako, kad vyriausiasis pajėgų vadas Europoje gali duoti įsakymą atakai, tačiau pabrėžia, kad kaskart reikia įvertinti, ar kam kyla grėsmė. Sprendimai dėl įsibrovusių orlaivių atakos, pavyzdžiui, apšaudimo, žinoma, priimami realiuoju laiku ir visada grindžiami turime žvalgybos informaciją apie orlaivio keliamą grėsmę. O Gitanas Nausėda sako, kad dažnos Rusijos provokacijos padėjo sąjungininkėms atsitokėti, kad tai ne šiaip rusų klaidos. Jeigu mes tai pripažįstame ir jeigu mes matome, kad nėra ko laukti rytojaus ir NATO valstybės, NATO kaip organizacija turi suteikti mums tuos būtinus oro gynybos pajėgumus. Kremliaus provokacijos Estijoje įvyko nepraėjus nei 2 savaitėms, kai į Lenkijos oro erdvę įskrido bene 20 rusiškų dronų. Situacija labai pavojinga. Šiuos pažeidimus turime vertinti labai rimtai. NATO ir ES turi elgtis ryžtingiau nei bet kada anksčiau. Varšuva jau paskelbė, kad numuš bet kokius jos oro erdvę pažeidusius objektus. Mes pasirengę priimti bet kokį sprendimą dėl grėsmę keliančio objektų sunaikinimo, tokių kaip rusų naikintuvai, jei jie, pavyzdžiui, įskris virš mūsų teritorinių vandenų. Ir čia aš turiu būti visiškai tikras, supraskite mane teisingai, nesiplėsiu, kad visi sąjungininkai traktuos tai taip pat kaip mes. Europos komisijos diplomatijos vadovė Kaja Kallas cituoja Tuską, sako, kad taip turėtų elgtis visos savo piliečius ginančios šalys. Svarbu suprasti, kad kiekviena šalis turi įsipareigojimą prieš savo piliečius, kad tokie įsiveržimai neįvyktų. Lenkijos užsienio reikalų ministras Jungtinių tautų saugumo taryboje perspėjo Rusiją nesiskųsti, kai valstybių ribas pažeidžiantys jos naikintuvai bus numušti. Ne vieną perspėjimą Rusijai siuntęs Donaldas Trumpas šiandien kreipėsi į Jungtinių tautų generalinę asamblėją, tačiau savo kalboje spaudė Europą. Jungtinės valstijos yra visiškai pasirengusios įvesti galingą tarifų paketą, kuris kraujo liejimąsi, mano manymu, sustabdytų labai greitai. Bet tarifai bus efektyvūs tik tada, kai Europos šalys. Visi jūs čia susirinkę turėtų prisijungti prie mūsų su tokiomis pačiomis priemonėmis. Jūs esate daug arčiau. Tarp mūsų yra vandenynas. Niujorke Trumpas susitiks su Ukrainos prezidentu Volodymyru Zelenskiu. Kas būtų, jeigu Rusija į Lietuvą vienu metu paleistų 300 dronų? Štai tokio klausimo sulaukė oro gynybos bataliono vadas. Jam teko paaiškinti, kokių pajėgumų Lietuvai reikia, jei norime visame pasienyje turėti reikalingus radarus ir karius, kurie galėtų numušti gerberas ar šahedos. Skaičiai įspūdingi. Tuo tarpu Seimo salėje politikams atskirą pristatymą surengė ir Aro Ukrainoje savanoris. Jis paragino sprendimo priėmėjus galop suprasti, kaip vyksta šiuolaikinis karas. Pašilaičių rajonas, what the f***? 2 dronai į Lietuvą jau įskrido. Vienas jų ginkluotas sprogmenimis perskrido net pusę šalies ir sukėlė paniką. Panikos buvo ir Lenkijoje, kai skrido 19 dronų. O kas būtų, jei jų skristų 100? Į šį klausimą Lietuvos kariuomenės tinklalaidėje atsakė oro gynybos bataliono vadas. Šiuo metu skrenda į mūsų pokalbio įrašinimo metu 300 dronų. Jūsų veiksmai? Taikinio aptikimas, identifikavimas, paskirstimas, tai yra, kurie ugnies vienetai atidengs ugnį. Ir tam tikrą kiekį numušimo kiti praskris. O tikimybė, kad į Lietuvą vėl įskris, gal ne 100, bet bent vienas kitas rusų dronas, reali. Štai tos visos pasienio valstybės, tame tarpe ir Lietuva, Baltijos valstybės, Lenkija, taip pat Suomija, artimiausiu metu gali patirti žymiai didesnio masto provokacijų su dronais iš Rusijos pusės. Ir mums labiausiai rūpi, kad dabar, kiek galima greičiau, galėtume pasirūpinti kaip tik tai, ką vadinam dronų sienos statybą. Vadinamąją dronų sieną kurti pasienyje pastaruoju metu aktyviai siūlo opoziciniai konservatoriai. Tam pritarė ir Ukrainoje kariavęs Arūnas Kumpis. Jis šiandien tą pakartojo ir parlamento salėje.
turiu gerą vaizduotę. Matau, kokia tragedija atsitiks, kai mes, neturėdami dabar šitų pajėgumų, sutiksime priešą. Mūsų Algirdo batalionas, ginkluotas, turintis vilkus, išvažiavęs į pasitikti priešo link medininkų, duok Dieve 10 ar 20% pasieks savo pozicijas. Šiuo metu Lietuvos kariuomenė dislokavo oro gynybos vienetus, dengia dalį pasienio su Baltaruse. Ministrė ir kariuomenės vadas viešai kalbėjo, kad jeigu vėl dronai bandys įskristi į Lietuvą, jie bus numušti. Visuomenė galbūt yra spaudimas, bet mūsų kariams irgi nagai niešti. Tai jiegi užduoti, žinot, karys, jam tik daug pašaudyti. Tai visi ten laukia, iš tikrųjų nori to kraujo patys kariai, nes jie tam treniruojas, jų toks darbas, jie, tai... Pagaliau gavo kovinę užduotį. Taip, jie sako, tik duokit, mes ten su jais klausimą, gal nejauku, neikit, sako, duokit, tik tai kur tas šahedas. Bet jeigu dronai skris lanku, išvengdami zonos, kurią dengia mūsų kariai, oro gynybos batalionas nė nematys, kad pašonėje skrenda šahedas ar gerbera. Jeigu mes norim aptikimą gerinti, taip, tai mes turim grubiai. Jeigu tik pasienė, tai mes grubiai kas 15-20 km, sakykime, turim dėstyti trumpo nuotolio radarus. 50 radarų, tai padauginkim iš sakykime, 3 milijonų, tai vien jau 150 milijonų. Prie radarų tikėtina dar reikėtų ir įvairių kitų dronų skrydžius fiksuojančių sensorių, kurių vėlgi reikėtų 100 vienetų vien pasienių uždengti. Be dronų aptikimų niekas nesibaigia. Žodžiu, iš principo reikia 5 oro gynybos batalionų. Su trumpo nuotolio sistemom, kad mes uždengtume visą tą sieną. 5 oro gynybos batalionai, tai nei daug, nei mažai, grubiai 3000 karių papildomų. Dabar Lietuvos kariai dangų saugo su artimo nuotolio oro gynybos sistemomis RBS-70, o lenkai dronus apskritai numušinėjo naikintuvais. Bet principas tas pats – raketos prieš dronus. Iš F-16 naikintuvų dronus numušinėti su raketom, kurios kainuoja apie €1 milijoną. Aš labai gerai, kad sureagavo NATO ir kad tai buvo padaryta, bet visiškai akivaizdu, kad tai nėra pats efektyviausias sprendimas. Taikos metu naikintuvas yra mano asmeniniu vertinimu turbūt efektyviausia oro gynybos priemonė, nes tu nežinai grėsmės, nežinai iš kur jinai gali pasirodyti, neapsistatysi visko, kaip sakyti, tvora. Kaip saugotis nuo rusiškų dronų dabar sprendžia ne tik Lietuva ar Baltijos šalis, bet ir daugiau didžiųjų NATO sąjungininkų. Besirengdama jau netrukus perimti į savo rankas vyriausybės vairą, Inga Ruginienė pripažįsta, kad teks didinti mokesčius. Paskirtoji premjerė Ruginienė žada, kad naujų mokesčių nebus, tačiau brangs rūkalai ir alkoholis. Didesnių mokesčių gali sulaukti bankai, mažusios bendrijos ir sofos ūkininkai. Tiesa, degalų mokesčius naujoji vyriausybė ruošiasi įšaldyti, o Žemaitaitis juos siūlo netgi sumažinti, kad susigrąžintų Lietuvos degalinės tarptautinius vežėjus. Paskirtoji premjerė Inga Ruginienė, prašydama Seimą patvirtinti jos vyriausybės programą, buvusiems partneriams demokratams aiškina, ką darys su mokesčiais. Antros mokesčių reformos tikrai neplanuojame ir to nedarysim, naujų mokesčių neįvesdinėsim, bet jūs puikiai suprantate, kad turime RRF planą ir tam tikrai įsipareigojimai turės būti vykdyti. Ruginienė žada įšaldyti degalų mokesčius ir nevykdyti dar praėjusios kadencijos Seimo numatyto degalų mokesčių didinimo plano. Kitame dizelino litro nebranginti 16 centų, o benzino 8. Viską darysim, kad taip būtų ir tikiuosi, kad su biudžetu tas matysis. O Nemuno aušros lyderis Žemaitaitis siūlo dizelino mokesčius netgi sumažinti. Mažinti degalų akcizą esama dabar, ypatingai dizelio akcizui, daryti vadinamą tą pertrauką 6 mėnesių iki Liepos 1 dienos ir pažiūrėti, ar mes per pirmą pusmetį surinksime daugiau už akcizą pinigų negu kad 24 metais. Ir jeigu surinkam daugiau į biudžetą pinigų ir kuro pilasi daugiau, tai reiškia ir PVM daugiau surinkam ir daugiau pelno mokesčių ir vartojimas, tarkim, Lietuvoje padidėja. Naujieji koalicijos partneriai valstiečiai vietoje degalų ragina branginti kitas akcizinės prekes, alkoholinius gėrimus ir tabako gaminius, elektroninius rūkalus. Kad nebūtų praradimų biudžetui, siūlome tabako akcizo didinimą, alkoholio akcizo didinimą, kur tikrai žmonių sveikatai yra nenaudinga ir ta prekė galėtų kainuoti brangiau.
Ir dauguma mūsų kalbintų šiauliečių pritarė tokiems mainams, kad vietoje degalų brangtų svaigalai ir rūkalai, kai kurie nežada sveikiau gyventi. Reikės mesti, alkoholis, cigaretės taip pabrangs. Čia viskas aišku. Gerai, kad alkoholį brangins, cigaretėm ne. Gerai, teisingai. Nereikia gerti, nereikia rūkyti. O degalų, kad nebrangins, tai labai gerai. Alkoholis ne pirma būtinybė yra tikrai žmonėms, jį gali be to gyventi žmonės, o mokesčiai galėtų būti mažesni. Socialdemokratai susirūpinę, kaip gauti pinigų gynybai, užsimena, kad gali padidinti sodros įmokas mažosioms bendrijoms. RRF plačios priemonės yra, tai viena iš priemonių būtent mažosios bendrijos ir pakeitimai įmokų. Tai yra įsipareigojimas RRF ir mes galim prarasti daugiau kaip 100 milijonų įplaukų reikalingų biudžetui. Programoje vyriausybė grasina nepalikti ramybėje ir bankų. Jiems taikys finansinio stabilumo mokestį, skaičiuojama nuo įsipareigojimų. Jau turime panašų banko mokestį ir nepaslaptis, kad mūsų partneriai pasiūlė šitą idėją. Reikia grįžti prie tam tikro papildomo bankų apmokestinimo. Jeigu pamenate, būtent Lenkai buvo registravę projektą, kur buvo nuo apyvartos siūloma įvesti papildomą apmokestinimą bankams. Žiūrint į valdančiųjų programą, kiek ten yra užkelta lūkesčių ir kiek ten viskas galėtų kainuoti, tai yra skaičiavimo, kad tai gali siekti apie poreikis 3 milijardų papildomai. Tai valdantieji krapštydami po mokestuką, po vieną kitą sritį, geriausiu atveju ten 100 ar 100 kelių milijonų aprėptyje galėtų pridėti papildomai, tačiau to efektas tikrai nėra tai, ko reikėtų tiems lūkesčiams užkeltiems patenkinti. Opozicijos atstovai priekaištauja, kad anksčiau pridalyje gyventojams dosnių pažadų valdantieji jau traukėsi, atsisako planų mažinti pridėtinės vertės mokestį maisto produktams, nebesirengia skubiai didinti neapmokestinamųjų pajamų dydžio ir bazinės pensijos. Nelaimė netoli Rietavo esančiame kaime. Sugriuvus daliai apleisto pastato žuvo 53 vyras. Po griuvėsiais jo ugniagesiai ieškojo 5 valandas. Iš čia gyveno su 80-metė savo mama. Moteris nesulaukusi, kol ugniagesiai iš griuvėsių ištrauks jos sūnaus kūną, išvažiavo melžti karvių. O kraustytis iš pusiau sugriuvusio pastato moteris atsisako net po nelaimės. Štai kaip iš vidaus atrodo dalis šią naktį įgriuvusio namo Pajomančio kaime netoli Rietavo. Statinys sovietmečių buvę kultūros namai apleistas, tačiau jame gyveno 80 moteris su 53 sūnumi. Viena pastato siena jau vos laikėsi, tačiau to nepaisydamas vyras vis tiek nuėjo ten miegoti ir naktį ant jo užvirto dalis antro aukšto su stogu. Taip, subildėjo visą žemę, galvoju, kad perkūnija pasirodavo. Kada čia buvo? Apie pusę 2. Miegojot jau ar? Miegojom. Taip keista, sakau, tokia perkūnija, sakau, taip žaibo, girdim beldžias policija. Ir iš tiesų, sulėkė policija, medikai, 14 ugniagesių gelbėtojų su specialia darbui po griūties skirta technika. Atvyko komanda net iš Vilniaus. Ant žmogaus užgriuvusias perdangos plokštės nukėlė kranas, o po jomis rado vyro kūną. Atkėlus tam tikras sunkiasvorės plokštės, pasinaudojant kranu, buvo rastas kūnas, kuris buvo po plokštėm suspaustas. Kartu name gyvenusi žuvusiojo 80-metė mama nebesulaukė, kol ugniagesiai atras jos sūnų ir patikėjus saulė išvažiavo melžti karvių. Atnešiau moteriškai arbatą, sakau, Jėzau, visą naktį prastovėjus, taigi šalta. Dabar išvažiavo gyvuliukų melžti, ką daryti. Šeima augina kelias karves bei paršelį, žiemomis juos laikydavo buvusių kultūros namų šokių salėje, ant scenos sukraudavo šieną. Ugniagesiams baigiant darbus moteris parvažiavo ir puolė visus keikti. Ar jūsų šitokį įstatymą valstybės, kas prigalvoja? Pasirodo, anksčiau moteris su sūnumi gyveno socialinėme būste, šiam sudegus persikraustė į buvusius kolūkio kultūros namus. Vaikai gyvendavo tam socialiniam būste netoliese, o jinai pati čia su savo technika, su ūkiu ir paskui persikėlė čia nuolatinai gyventi. Pastatas neįteisintas, elektros jame nėra. Kaip pasakoja vietiniai, šeima televizorių žiūrėdavo ir telefonus įsikraudavo nuo automobilio akumuliatoriaus. Valgiui gaminti naudodavosi dujų balionais. Mes žinodami tą situaciją bandėm su gyventoja įvairiais būdais kalbėti ir kad jinai čia negyventų, bet jinai kategoriškai atsisakydavo ir
Tiesiog nevaldoma, net fiziškai išvarydavo iš kiemo, jeigu mes atvažiuodavom. Jūs čia nesikiškite, netrukdykit man gyventi. Nesutinka to, ką vadina namais, moteris palikti ir dabar. Tada atsakingų tarnybų laukia sunkus darbas – apsaugoti pensininkę ne tik nuo griūvančio pastato, o ir nuo jos pačios. Čekučių šou tęsiasi Seime. Šiandien teisinės neliečiamybės savo noru atsisako dar vienas Seimo narys – aušrietis Saulius Bucevičius. O anksčiau tokią pat valią išreiškė socialdemokratai Sabutis ir Martinaitis, galutinai atiduoti į prokuroro rankas. Politikai tribūnoje klausė, kodėl įtarimai reiškiami tik tada, kai vyksta lemiami rinkimai. Valdantieji net ir blokuojami opozicijos taip pat priėmė įstatymo pataisas, kurios lengvina atsakomybę čekutininkams. Iš komandiruotės grįžęs aušrietis Saulius Bucevičius jau savo vietoje Seime. Būtent dėl jo prie Seimo tribūnos antrą kartą per pastarąją savaitę žengė generalinė prokurorė Nida Grunskienė. Prokurorai įtarė, kad anksčiau dirbdamas Akmenės rajono taryboje Bucevičius galimai suklastojo 4 dokumentus ir apgaulę pasisavino beveik 820 eurų. Taigi šiandien Grunskienė prašo Seimo panaikinti Bucevičiaus teisinę neliečiamybę. Parlamentaras nesipriešina ir atsisako neliečiamybės pats. Tikiuosi, kad būsiu dabar apklausiamas sąžiningai ir teisingai, o jeigu ne, tai teisme turiu įrodyti savo nekaltumą. Bucevičius aiškina, kad taip ir nebuvo apklaustas dėl savo čekiukų, todėl ir prokurorų vardyjamos galimai pasisavintos sumos nėra tokios, kokias jie skelbia. Mano atveju 800 eurų. Tai ne 800 eurų, aš galiu įrodyti, arba jeigu klaida padaryta yra iki 300 eurų. Tai vėlgi klausimas. Galutinai dėl Bucevičiaus likimo turės balsuoti visas Seimas ateinančiame posėdyje. Taip kaip šiandien Seimas turi balsuoti, ar leidžia neliečiamybės savo norų praėjusią savaitę atsisakiusius socialdemokratus Eugenijų Sabutį ir Tomą Martinaitį atiduoti į prokurorų rankas. Sabutis piktinasi, kad prokuratūra jį prisiminė tik tą dieną, kai jį užsimanyta siūlyti į premjerus. Kodėl kai kurie įvykiai vyksta tada, kada įvyksta ir neįvyksta tada, kada atrodytų, jog jie galėtų vykti. Ikiteisminis tyrimas ir dėl manęs, ir dėl kitų Jonavos rajono savivaldybės tarybos narių pradėtas 2023 metų birželio 5 dieną. Mano byla išskirta 2025 metų rugpjūčio 7 dieną. Atsiprašau visų žmonių, kuriuos nuvylė susidariusi situacija. Martinaitis sako pasitikintis teisėsauga, bet klausia, kodėl vienus jie teisė vienaip, o kitus kitaip. Seimo salėje šią dieną yra keletas žmonių, kurie panašiose situacijose kaip aš pasiekė susitarimas civilinėse bylose. Vis dėlto man reikia atsakyti pagal baudžiamąjį procesą. Šiandien parlamentarai balsuoja ir dėl baudžiamojo kodekso pataisų, kuriomis numatoma švelnesnė atsakomybė čekutininkams. Už piktnaudžiavimą pareigūnams ir politikams grės laisvės atėmimas nebe iki 7, o iki 6 metų. Tai keičia nusikaltimo kvalifikaciją iš sunkaus į apysunkį. Viskas yra jau už nugaros, dabar yra jau įstatymas priimtas ir jis tikrai nepriimtas toks baisus, apie kurį buvo kalbama visą vasarą. Galiu pasakyti, kad su mumis nebuvo derinta. Valdantieji, sakyčiau, kabutėse tokį gerą projektą pateikė, kad net nenorėjo jo apginti posėdžių salėje. Demokratai, konservatoriai ir liberalai nusprendžia visiškai nedalyvauti balsavime. Senaties terminas trumpėja, taip pat lengvėja galimybė iš tikrųjų būti atleistam nuo baudžiamosios atsakomybės. Laidavimas gali būti taikomas, baudžiamasis įsakymas gali būti taikomas susitaikymas. Tai atsiranda daugiau galimybių, kadangi kai buvo sunkus nusikaltimas, tai yra negalima. Baudžiamojo kodekso nustatytos bausmės sunkumas kaip ir leistų vykdyti kriminalinę žvalgybą, tačiau kadangi nėra įrašyta kitame įstatyme, kriminalinė žvalgyba pakimba iš esmės ore. Jie, vadinasi, nesutinka su dabar galiojančiu įstatymu. Netgi taip? Taip, o kaip kitaip? Mes grąžinam dispoziciją į galiojančio įstatymo rėmus. Niekas nesikeičia. Tačiau dešiniosios Seimo pusės blokadą valdantieji įveikia, įstatymo pataisos priimtos. Turiu problemų su teisėsauga, kurie dalyvavo priimant sprendimą. Jų balsai buvo lemiantis ir man tikrai labai įdomu ir greičiausiai aš taip vis dėlto ryšiuosi tą padaryti. Tai šitą balsavimą patikrinti konstitucinėme teisme. Pasitikėjimo daugiau mūsų institucijomis parlamentų nepridės. Tai devalvuoja visą sistemą. Mes dirbsim taip, kaip dirbom, o toliau jau tik
Tai bausmės klausimas. Įstatymo pataisos įsigalios tik tada, jeigu jas pasirašys prezidentas. Įmanoma, kad šalies vadovas pataisas ir vetuos. Donaldas Trumpas ir vėl skėlė iš pieties. Daugiau nei valandą trukusioje spaudos konferencijoje šuns dienas dėjo skiepus vaikams. Esą vakcinomis kūdikiai pompuojami kaip arkliai. Be to, ignoruodamas visus mokslinius tyrimus, pareiškė, kad jeigu moteris nėštumo metu vartoja paracetamolį, jos vaikui gali įsivystyti autizmas. Medikai nuo tokių pareiškimų kraupsta, juos vadina pavojingais ir sako, kad Trumpas griauna mokslų pagrįstos medicinos principus. Amerikoje populiarus Tylenolis, kurio pagrindinė veiklioji medžiaga yra acetaminofenas arba mums puikiai žinomas paracetamolis, naujas Donaldo Trumpo priešas. Jungtinių valstijų prezidentas, kuris kalba dešimtims milijonų žmonių ne tik Amerikoje, bet ir visame pasaulyje, iš savo kabineto aiškina, esą šis vaistas nuo skausmo ir karščiavimo yra blogis, ypač vaikams ir nėščiosioms. Nevartokite Tylenolio, nevartokite jo. Jei susirgote, velniškai kovokite, kad jo nevartotumėte. Trumpas skleidžia moksliniais tyrimais nepagrįstą informaciją. Esą jei besilaukiančios moterys vartos Tylenolį, didėja rizika, kad kūdikiui išsivystys autizmas. Dėl to amerikiečių gydytojai jau netrukus sulauks federalinės maisto ir vaistų agentūros rekomendacijų šio vaisto nėščiosioms nebeskirti. Vartojimas. Kaip ištarti acetaminofeno, taip? Kuris žinomas kaip Tylenolis. Nėštumo metu gali būti susijęs su labai padidėjusia autizmo rizika. Medikai ir medicinos ekspertai griežtai atmeta Trumpo skleidžiamą dezinformaciją. Turime tvirtų įrodymų, kad acetaminofenas nesukelia autizmo, tai tikrai nėra autizmo priežastis. Dar pernai Švedijos mokslininkai atliko vieną didžiausių tyrimų apie paracetamolio vartojimą nėštumo metu ir vaikų raidos sutrikimus. Tyrimas apėmė beveik 3,5 milijono vaikų gimusių nuo 1995 iki 2019, o jo išvados parodė, kad paracetamolis nesukelia nei autizmo, nei kitų sutrikimų. Trumpo pareiškimai šokiruoja ir tyrimo autorius, ir Lietuvos medikus. Trumpo administracija panašu klaidingai interpretavo turimus duomenis. Mes neradome įrodymų, kad nėštumo metu vartojamas paracetamolis sukeltų autizmą. Ši Trumpo žinia klaidinanti ir kelinti nerimą. Įsivaizduokit, kokio masto tai yra darbas ištirti 2,5 milijono gimdymų. Kiek tai yra duomenų, tik tai tam, kad mes galėtume tvirtai pasakyti, kad vaistas yra saugus. Kam jį daryti, jeigu mes tikime politikų sapalionėmis? Tai yra labai neramu, nes yra griaunami įrodymais pagrįstos medicinos principai. Tad tiek Lietuvos, tiek užsienio medikai pabrėžia, kad saugesnio vaisto už paracetamolį nėščiosioms nėra. Tai yra labai svarbu suprasti, kad tokios nepagrįstos išvados ne tik atklaidina visuomenę, bet dar ir gali pakenkti sveikatai. Didelė temperatūra, tarkim, virš 38, jinai yra pavojinga ne tik moteriai, bet ir vaisiui. Ir ragina atsiminti, Trumpas nėra nei gydytojas, nei mokslininkas, o politikas neatsakingai nusitaikęs į labai jautrią temą. Tai tik sukelia nerimą. Manau, kad tai paskatins nėščias moteris elgtis priešingai, nei rekomenduoja jų gydytojai. Tiesa, toje pačioje spaudos konferencijoje Trumpas skandalingai pasisakė ir apie skiepus vaikams, perdėdamas, iškraipydamas faktus, kurstydamas baimę ir nepasitikėjimą mokslu bei medicina. Jie tiek visko pripumpuoja į tuos gražius mažus kūdikius. Tai gėda, aš to nesuprantu. Manau, tai labai blogai. Jie pripumpuoja vaiką tarsi arklį. Turi mažą vaiką, mažą trapų vaiką ir jam suleidžiama 80 vakcinų statinė. Spėjo 80 skirtingų mišinių. Ir kartu su savo sveikatos sekretoriumi, pagarsėjusiu antivakseriu Robertu Kennedžiu jaunesniuoju pareiškė, kad autizmą leis gydyti leukovorinu, seniai naudojamų vaistų chemoterapijos poveikiui mažinti. Bet mokslininkai ir čia dega raudoną šviesą. Anot jų, dar tikrai per anksti tvirtinti, kad leukovorinas padeda gydyti autizmą.
Kopenhagos ir Oslo oro uostuose šiandien sumaištis dėl neatpažintų dronų, nutraukti skrydžiai, negalėjo nusileisti lėktuvai. Danijos valdžia 4 valandoms buvo uždariusi oro erdvę, tūkstančiai keleivių nukentėjo dėl perkeltų skrydžių. Danijos ministrė pirmininkė neatmeta, kad tai suplanuota dar viena rusų provokacija. Pasak premjerės, tokiomis atakomis Kremliaus diktatorius kelia paniką ES šalise ir tikrina, kaip toli jis gali nueiti. Lėktuvo keleiviai filmuoja, kaip danguje virš Kopenhagos oro uosto kilimo ir tupimo tako praskrenda dronas. Neatpažintas bepilotis šviečia ryškiai žaliais žibintais. Dar vakar vakare danguje virš Danijos sostinės specialistai užfiksavo 2 arba 3 didelius dronus. Maždaug tuo pačiu metu neatpažintas bepilotis praskrido ir virš Oslo oro uosto. Danijos ir Norvegijos valdžia nedelsiant uždarė oro erdvę. Šiuose kadruose iš Flight Radar 24 svetainės matyti, kaip lėktuvai buvo priversti atšaukti nusileidimus Kopenhagos ir Oslo oro uostuose. Aš tai laikau rimta ataka prieš kritinę infrastruktūrą Danijoje. Negali būti jokių abejonių, kad dronai susijęs su oro uostu gali turėti labai rimtų pasiekmių ir bet kuriuo atveju tie dronai ten neturėtų būti. Kopenhagos ir Oslo oro uostai atnaujino darbą po 4 valandų pertraukos. Dėl atšauktų reisų ir vėlavimų nukentėjo 20 000 keleivių. Danijos policija skelbia, kad nebandė numušti dronų dėl didelio keleivių skaičiaus oro uoste ir netoliese esančių kuro sandėlių. Kai kurie iš jūsų naktį apibūdinote pastebėtus objektus su mirksinčiomis švieselėmis bei įvairių skrydžio manevrus virš oro uosto. Visa tai rodo, kad jūs nesiekėte nieko pulti, o tiesiog norite pasirodyti ir galbūt pasitreniruoti. Tačiau būtent vakar vakare, iškart po incidento, Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis savo socialiniuose tinkluose parašė, kad už dronų atakos prieš Kopenhagos oro uostą stovi Putino Rusija. Šią versiją svarsto ir Danijos premjerė Mette Frederiksen. Negaliu jokių būdų atmesti, kad tai galėtų būti Rusija. Matėme dronus virš Lenkijos, kurių ten neturėjo būti, matėme veiklą Rumunijoje, matėme Estijos oro erdvės pažeidimus, savaitgalį matėme įsilaužėlių atakas Europos oro uostuose, o dabar buvo dronų Danijoje ir atrodo, kad dronų buvo ir Osle bei Norvegijoje. Premjerė sako, kad Rusija matuoja jo šalies ribas. Akivaizdu, kad tikslas yra drumsti, kelti neramumus, sukelti susirūpinimą, žiūrėti, kiek toli galima nueiti, išbandyti ribas. Kremlius eilinį kartą pavadino kaltinimus dėl dronų paleidimo į Daniją ir Norvegiją nepagrįstais. Kosminių reiškinių medžiotojai praėjusią naktį danguje sumedžiojo įspūdingą, labai retai užfiksuojamą reiškinį – galingą meteorą arba kitaip dar vadinamo bolido sprogimą. Įamžinęs entuziastas neslepia 2 valandą nakties ties vabalninkų užfiksuotas sprogstantis meteoras, tai išsipildžiusi jo svajonė. Mokslininkai sako, kad tokio bolido užfiksavimas išties prilygsta stebuklui. O kas naktį matė šį reiškinį, galėjo drąsiai sugalvoti norą. Mat pastaruoju metu dažniau danguje žmonės spėjo nufotografuoti kosminės šiukšlės, o krentanti žvaigždė tai labai jau retai pagaunama fotoaparatu. Vos kelias sekundės trukusi meteoro kritimą praėjusią naktį apie 2 po vidurnakčio šalia Biržų esančiame vabalninke įamžino skaičiais narys Tadas Janušonis. Vyras neslėpė, pagaliau išsipildė jo svajonę pamatyti ir įamžinti tokį ryškų retą krentantį meteorą. Tiesa, noro vyras nesugalvojo, nes krentant žvaigždei pats miegojo. Sugalvojau tokį būdą, kurį naudoju jau gal mėnesį, kad aš galiu palikti, ramiai nueiti miegot ir tada jau grinai kokį mėnesį aš šito ir ieškojau, šito ir gaudžiau, jau kokį, nežinau, gal 30 valandų prifilmavau ir galiausiai pavyko šitą man pagauti. Tik gailisi pramiegojęs įspūdingą momentą, rado jį jau įamžintą fotoaparato. Tai tikrinu jau koks pirmas meteoras, toks mažiukas, 2, 3, 4, 5, kokį 20 pagavau per 5 valandas ir tada žiūriu vienas nesilpsta, ryškėja, mano žandikulis vėpsta. Sakau, o čia tai negaliu patikėti, ką matau.
Šį vaizdą užfiksavęs vyras tai vadina didžiausia savo sėkme ir net nepaisant to, kad per 10 stebėjimo metų yra įamžinęs ne vieną 10 smulkių krentančių žvaigždžių. Kad man pavyko pagauti čia po kokių 30 valandų, tikrai milžiniškas sėkmė, nes jis buvo ne šiaip toks ryškus meteoras, bet tai buvo jau sproksantis bolidas, kur jau ir dangaus spalva pasikeitė net. Vyras neslėpė ir su dirbtiniu intelektu tarėsis, ką daryti, kad visgi pavyktų įamžinti meteoro sprogimą. Bet sako, svarbiausias vaidmuo medžiojant šį bolidą – sėkmė. Vilniaus universiteto fizikos fakulteto astrofizikas patvirtina, tai išties meteoras. Jį įamžinti krentantį prilygsta kone stebuklui. Taip, čia yra tikrai užtikrintai galima sakyti, kad čia yra meteoras, būtent trukmė žybsnio ir su paryškėjimas ir staigus užgesimas, tai rodo, tai yra būdingas įprasto meteoro pavyzdys, tai yra visiškas atsitiktinumas, nes tokius, kelių centimetrų arba net kelių 10 centimetrų dydžio akmenukus pamatyti juos neįmanoma iš anksto, ir juos mes tik tai pamato būtent, kai jau jie įlekia į Žemės atmosferą. Mes tą tokį blyksnį šviesos pamatom, tai čia yra laimės dalykas ir tada jau galima galvoti norus. Galbūt jie išsipildys. O toks štai vaizdas moksliškai dideliu greičiu įlėkusios dulkelės garavimas Žemės atmosferoje po to, kai Žemė susiduria su dulkių debesimi. Vyksta tiesiog mechaninė trintis akmenuko į Žemės atmosferą, į orą ir kaip pavyzdžiui paėmus 2 medinės lazdeles patrynus vieną į kitą gana smarkiai, jos įšyla. O tą išgaravimą blyksnio pavidalu mes ir matome. Tik vadiname paprasčiau krintančią žvaigždę. Tiesa, labai svarbu, kad meteoro nesupainiotume su paprasčiausiomis kosmoso šiukšlėmis. Mokslininkai paaiškina, kaip atskirti. Palydovai arba jų dalys įlekia į Žemės atmosferą žymiai mažesnių greičių, negu kad paprastai Žemė susiduria su meteoro dalelėm. Tai yra apie 10 kartų skirtumas. Tai jeigu meteorą mes galim pamatyti kaip gana tokį staigų blykstelėjimą, paprastai tai trunka nedaugiau sekundės ar nedaugiau 2, tai kas dirbtinės kilmės, tai yra palydovai ar jų dalys, jų kritimas gali būti matomas 10 sekundžių ir netgi ilgiau. Dažniausiai taip ar panašiai žvaigždės krenta rugpjūčio mėnesį. Pavienės tokias štai žvaigždės žmonės gali matyti visais metų laikais. Svarbu, kad naktis būtų giedra ir stebėtume dangų atokiau nuo miesto šviesų. Ir tada per naktį atsitiktinai galima pamatyti nuo 5 iki 10 tokių meteorų. Mes esame netrukus. Po paros skrydžio disko metikė Leknos grįžo namo. Laukia pirmosios šalnos, o po žinių per TV3 stebėkite visą Lietuvą vienijantį žaidimą – miestas ar kaimas. Taigi, žiūrėkite, bus įdomu. Sveiki, pasikalbėkime apie orus. Kinijos pakrančių link dabar slenka taifūnas Ragas. Vėjo gūsiai jo centre neseniai siekia 295 km/h. Kartu su vėjo gūsiais atkeliauja ir labai smarkios liūtys. Numatydama artėjančias bėdas, Kinijos valdžia evakuoja 100 000 gyventojų ir imasi visų įmanomų priemonių būsimiems nuostoliams sumažinti. O dabar apie tai, kas iš tiesų svarbu. Orus Europoje rytoj lems viena didelė aukšto slėgio sritis ir žemas slėgis rytuose bei pietuose. Debesų kai kur gana vandeningų juosta rytoj nusidrieks iš vakarų į rytus, saulėti orai vyraus šiauriau ir piečiau jos. Iš šiaurės plūstantis gaivūs orai Europoje rytoj užims dar daugiau vietos, šiluma atsidurs dar toliau į pietus ir pietryčius. Romoje rytoj truputį palis ir šils iki 23 laipsnių, Barcelonoje bus saulėta ir 19 šilumos, debesuotam Paryžiuje bus vos 12 laipsnių, debesuotam Londone bus apie 17 laipsnių šilumos. Berlyne bus daug saulės ir 16 laipsnių, Varšuvoje tiesiog saulėta ir taip pat 16 šilumos. Lietuvoje šiandien buvo debesuota, tačiau gana šviesi diena, palijo vos kai kur. Šį vakarą debesis gana greitai tirps, sklaidysis ir netrukus atsivers giedras dangus. Lietaus iš jo tikrai nebus. Rytas bus saulėtas, vėliau atsiras debesų, kai kur daugiausia šalies šiaurėje truputį palynos.
Pirmadienį Lietuvos link pasileido gaivūs orai iš tolimos šiaurės. Artimiausią parą šis srautas išliks, dėl to šilta tikrai nebus. Žemiausia temperatūra rytoj paryčiais bus 5-6, prie jūros 7-9 laipsniai šilumos. Dirvos paviršiuje kai kur bus šalnų, dieną oras sušils iki 13-15 šilumos. Kitaip tariant, bus gražu, bet nešilta. Naktį vyraus giedras dangus, iš kurio tikrai nelis. Dieną dangų pridengs nestori debesys, šalies šiaurėje kai kur palynos. Naktį atvės iki 5-6, prie jūros 7-9 laipsnių, dirvos paviršiuje kai kur šalnos, dieną šils iki 13-15 laipsnių šilumos. Labai panašus orai ir ketvirtadienį, naktis giedra. Dieną bus daug saulės, lietaus nenumatoma. Naktį oras atvės iki 3-5, prie jūros 8-10 laipsnių. Šalnų bus ir dirvos paviršiai ir ore, dieną oras šils iki 12-14 šilumos. Penktadienis bus labai ramus, be vėjo, bet ir be debesų, giedras. Oro temperatūra naktį bus 2-4, prie pat jūros 6-8 laipsniai šilumos, ore vietomis dirvos paviršiuje vėl daug kur, bus šalnų iki 5 laipsnių šalčio. Ramią dieną oras sušils iki 14-16 laipsnių šilumos. Kągi, prasideda šalnos. Tiek šį kartą apie orus, o pabaigoje peliaujanti lapė ir rudens spalvos gražiosiose jūsų nuotraukose. Labai ačiū už jas ir likite su mumis.